Dabar gerai nepamenu, bet ar 8 ar 9 dienas jau keliauju be sustojimo. Ir prieš keletą dienų susirašiau su Saulium, tiksliau Saulius man parašė. Ir jisai sezono metu dirba Heringoj miestelį, kuris yra tik apie 40-30 km nuo Bodo miesto. O Bodo aš pasieksiu už valandėlės. Ir jis ten dirba virtuvės šefu ir pasiūlė man aplankyti jį ir pasiimti laisvadienį, pažvėjo dar kažką paveikti, aprodys apylinkės, bunkerius. Tai nusimato šiandien ir rytoj smagės dienos. Bus puiki proga pasiimti laisvadienį, pasilsėti, bet tiesą sakant, šiandien tai judu kaip žaibas. Jau numyniau 35 km, o mano vidutinis greitis 20 km per valandą. Aš tokio greičio neturėjau per visą kelionę, nes suprant, prieš sukilimo yra atrodo ir dar net prieš vėją minu. Nu žodžiu, šiandien aš žaibelis, tai už kokių 3 valandėlį jau būsiu pasauliu. Tai bus dar viena įdomi pažintis su lietuvaičiu. I have Instagram, yeah, YouTube. Tai žodžiu, važiuoju. Ir sutikau dar vieną keliautoją, švedą. What's your name? Adrian? Adrian. Yeah. Adriana. Ir jis jau keliauja 2,5 mėnesio. Ir nuvažiavęs panašiai kiek aš. Apie 4,5 tūkstančio kilometrų. Tai ką jis dabar padarys? You planning? So by ferry to Lofoten, after Lofoten to North Cape. Yeah, exactly. Ir, ir po North Capo leisi žemyn ir pasiek Švediją savo namus. Nes jisai... You living somewhere close to Stockholm? Yeah, it's called Uppsala. Yeah. Pretty near. Tai va, nice. Already 2 months and 6 days on the bike. Yeah, doing well. Right? No crashing. Or straight? Take this way. I'm too tight. You're really light. Yeah, I'm trying. Yeah. So how long will it be in total, did you say? 12,000? Yeah, something like that. Between 11 and 12,000. Yeah. I hope I reach my home before Christmas. Oh, yeah. Tai va, yra tokių keliautojų. Respect. Tai dabar truputį laikom tempą, nes bandys spėti keltą. O aš pasauliu. Good luck with your trip. It's nice meeting you. Yeah, you too. Enjoy. Yeah. Būti galvota čia iki Saulės atvažiuoti, bet vaizdai labai gražus. Žiūrė gražus. Tokie jaukus miškai. Kaip Suomijoje. Nu, ir dar
Nu va, galiausiai leido į keltą ir čia mirtis. Kaip kokiam Černobilį. Į vieno žmogaus. Na, aišku. Vos kelios mašinos įvažiavo į keltą. Tai dabar ten plauksim. Po darbu ar dar darbuojas? Darbuojasi, žiūrėk. Supratau. Einam, kažkur prisėsiu. Jo, gerai. Tai dabar pikas, ane, pas tave? Kaip? Pikas dabar, ane, vakaras. Dabar viskas baigėsi. Nežinau, gali prisėsiu, lauke, jeigu nori. Jo, lauke gal geriau. Geras oras. Retai toks būna. Gerai, labai smagu, kad atvažiavai. Tau čia koks... Kiam kilu? Iš šono, jo. Gal aštuomio vieną dieną pravėlė viena... visą iš kelionės. Ne, nu tai matai, rytoj laisvo, po rytai kiam kilu iki bodo. Tai gerai, kiek čia lieki tada. Jo, nu šita ir kita. Gerai, tai aš einu dabar pabaigiu su žmonėm. Ir... Ok, tvarkoj. Tu prisėsiu. Kažko alkanas? Ką, žinau. Taip kažką padarysi, jiem ir paskui kapą. Ok. Gerai, tai kokiai 20 mačių, manau, čia... Ok. Padarė man dabar kapučino, bet privalau dabar pakelti droną. Nežinau, man tai didelė virtuvė. Lietuvoje didesnės įvirkas. Su žmonių kiek mažai. Nu jo, žmonių kiekis tai įsivaizduoju, kad čia nais ženkliai. Daugiau negu dviejų. Jo, jo, daugiau personalo. O tai kur Lietuvoje dirbęs? Kur ne dirbęs aš dirbęs? Aš šiaip Lietuvoje netaip seniai pradėjau dirbti. Prieš 4 metus siesto yra pats prie bakterijų, žinai. Paskui įdėjai Kaune. Ai. O tai pats iš Kauno? Raudonvario. Raudonvario? Ja, žodžiu, kaiminėlis. Kaip o kaip čia susiradai darbą? Čia visi tiesiog sunkinėjau. Ai. Bet ir rinkausi, kad prie vandenyno. Tai čia, žodžiu, tik tais vasarom darbuojasi, ne? Jo, kokius 4,5 mėnesių ir kažkaip. Ir tada į Kauną? Jo, tada iš jau gal į Lietuvą. Jis yra pasiemų kažkuriuo atostogu. Atomu. Pripratai? Gegužės toks jie pradžia, tada būna šaltas ir snieguoti, žinai, tie kalnai, tai renku aš tą per atoslugius žolės triufelius, džiovinėjos paskui visą vasarą. Tai realiai, ką čia gamini restorane, tai viskas iš aplinkoje, ne? Pagrindiniai greidėta, aišku, lašiša, tai iš fermos, jo. Norvegiai pinigausi, laukinės, nu kartais pats, jeigu žvejojai. Jeigu pats fjordė pasigausi. Taip, va, visos kitos žuvis, irgi šukutės iš Prancūzijos, nors visos aplinkinės šitos salos turėjo jūros šukučių ir jos nuo čia prasideda, kiek jos auga, čia paskutinis taškas, paskui jau šiauriau viskas, kad šaltėjom ir tęsės iki Kristiansando. Aha, pietų, jo, jo. Visą pakrantę Norvegijos pilna jūros šukučių. Čia kaip pernai buvo Anglijoje tas prancūzų karas, visi Norvegai juokiasi, visi, kad taigi pilna tu šigučiai, kam jie, žinai, ten kariauja. Jo. Va. Gerai, ką skanos tada? Dėkui, ragausim. Skonis tai nerealus. Valgau va čia nuo kriauklės. Sviestukas, sirbytė. Aš visą laiką išvengiu, kai būna žiauris skanu. Bet dabar tikrai žiauris skanu. Dėkui už sriubą.
Kosmosas. Kosmosas. Žiauri. Aš tiesą sakant, pirmą kartą ragavau šakučių. Niekad nesu prieš tai nesu. Lama, vat gaila, nėra apnešaudėvę, kur dar nebetai būdėjo, tai būdėjo, tai paėmė panagį. Aaaa. Aš kam palikęs kosmino, tai kosmino palikęs, bet mums su Vilma šitis panašus. Nes čia yra fjordė, ne didžiojo šakutės, o Quinkels, tai tokios mažesnės, bet jis bėga nuo tavęs. Jo. Sunkėjo jos taip. Geras. Bando visur įsibėgiojai. O čia yra krabo? Paprastų tų stankio, jau yra daug, kad jis pasirinko šių, bet jį labai sudėtinga valgyti krabą. Tam aš manau taip, tos žnyplės visų gerai, ten daug mėsos, bet nu negu negražyti, kad aš mesti žnyplį, žinai, tai valgyti ir tą visą kūną. Papildį kūną ten yra, ir paskui yra vidurėje krabų maslė, krabų garstyčia. Jo, jo. Ir tas, kartais jis būna skanės, kartais jis būna šlykščiai, nežinau, kaip nuo to papuola. Plius su krabus, jeigu valgysi pas vicijas, tai išmes visą galvą, nes apsinuotis jis, ten toks mandalis krabus. Jo, jo, tą žinau. Bet žinai, dažniausiai visi valgo tik tais šnyplės ir kojas. Tai nėra guaino, nuo krabą, finimo ar king krabo. Žinai, kokia kaina? 5 eurų. Ir jį dar pateikia šaltą su ledukais tą king krabą. Nu jo, jis kad tai šaltas. Tai žinai, aš atvažiuoju į 4 laipsnis, tai aš jau noriu šiltą maistą. Su tokio vaizdu į saulutę. Ulafa čia. Patinka tikrai. Na, savo. Tai žiūrėjau, kaip aš vaisėsiu čia atsisėdį, kur nuožą į terasą ar bardą ir nu. Sėdį, kol atsibosta. Tikiu, tikiu. Bet tai, kai vienas gyveni, tai vienas ir moki nuomo visą. Ne, moku tą pačią aš visada. Ai, tai tau nesiskiria. Ar... Tai čia biškai pakėlė, tai moku 3 tūkstančius nuo algos nuskaičiuoja kroną. Tai 300 eurų. 300 eurų. Mėnesio. Pigiau negu Kaune. Turint omeny, kad du aukštus turi. Na šiaip yra. Ta prasme, Lietuvo... Ne, šiaip tai visada čia 3, mažom kambariukai, aš tarsi spaudėsi, nėra taip jau labai gerai, bet... Bet jų kainom tai nėra brangu. Jo, nes, nu, ta prasme, Lietuvoj įsinomuot namą, tai nežinau, kokia kaina būtų. Čia dar su vaizdu į vandenyną. Nu, su vaizdu į vandenyną. Ir į darbą. Atnamų kolekcijas visų. A, tai aš matau, matau, kad čia jau prisidėjęs. Žinau, buvo darbo, su kuprėje, partenti kitus. Tai parsiveši į namus ar čia visą laiką? Ja, aš jau parsivešu, paskui atvažiuoju rudinį žiūrėjau, sudėti čia lentynas ir viską, kažkas menedžeriai čia tvarkė tas namus, kad nuo lentynas, tai jie ir kaip patiko dėkmenys, jis įsikrovė ir viską. Ai. Va, nes... man galiu parodyti savo... Ačiū tas kristalas. Manas jo granatukas. Žiauriai įdomu, kaip pamačiau, kai žinai, tas šlifavimuose tikslus, visos breunos, o tas... Bet tai tokį radai, ne? Jums tai žemėje užaugo toksai, tai prašau, aš kiek dar mano tą informaciją, matai, aš pirmiau randu tos akmenys, paskui žiūriu, ką aš ten radau, dar kažką man įdomiau tas ieškojimo visas procesas, eit tos kalnus, žiūrėt, kasti juos, o su atpažinimu tai dar taip ne visalimai sekasi. A, čia dar tavo kolekcija. Jo, su morku nekolekcijas. Nice. Nu va, kiti galvoja, kad auksas. A, rimtai. Nes kvarcija šiaip auksas irgi kvarcija randamas, bet čia piritas tiesiog kvalių auksas vadinamas. Įdomi atrodo. Įdomi, blizga. Geras. Kartais, kai randė visiškai kaip tokį tyrą, tai nuo aukso beveik ir nesiskiria, skiriusi, kad jisai auksas mykšas, įgalės sumaigė, piritas kyla iš karto. Ai, šitaip, ne. Tai jau skupkė nepriduos, neapgaus. Ne, Lotos, atsė, cukrių marinotos. Tradicinis čia, ne, bulvytės. Agurkų naudoja tikrai tradicinis, kad šalta žuvis, karšas bulvės, agurkų salotos ir grietinės. Grietinės neradau, tai kažkokį jau grietinį padažą. Aha. Nu įdomiai. Nu, matai, aš kai nevalgau restoranuose, tai... Čia ne restoranas, čia žinok, kasdienis žmonių maistas. Restoranas, aš net patiekau, nes ką žinau. Nemanau, kad žmonės valgytų, tai ką jie namuose. Ką namuose valgo. Ok, ragaujam. Jau žinok, respekto gausiu mano vlogose. Ten jau žmonės komentuos. Pas tos, kuriuos pabūnu, visi gauna respekto karmos balų. Bet keista valgyti šaltą žuvį. Keista, nes tai jo riebalai lašišo šaltyje tokie. Nu, jie sunkiai lenda. Ja. Tai ne tos bulvės iš viso čia sprangu būtų. Bet skanu. Dvietinė degėsi, aiškai.
Čia negrėtinis, šioks graikiškas padažas bus. Čia ne viršaus piltis? Ant žuvies pilas jie. Ant žuvies? O ta lašiša šiauriai net ne visie mėgsta valgyti per daug. Nu, valgo, bet jau kaip kalbėjau su savo šefom, turės tam atsieti lašišą daugiau. Jie patys. Čia kaip pastatė tas firmas šitą Mistino fjordą, buvo daug prastesnis viską, nes... Ten labai pesticidai svaro. Antibiotikai pesticidai pasidaro žydiniai parazitų aplinkui. Jo, ta irgi. Visiškai, ir jie visiškai sugriauna fjordą ekosistemą. Šitas Mistino, kur kėlėsi iš Fesvogo į Mistiną. Jo. Tai gilus fjordas yra, man ras, 300 metrų gilio, daugiau neatsimenu. Nu ir viskas, ką maitina, visi išmato flašišą. Viskas dugne lieka. Dugne lieka, tai iš karto ko nebelieka augmenijos ir paskui nunyksta gyvūnija ir visa kita. Lieka miręs fjordas po to. Kaip ir karvilks tas pats. Irgi kenksminga žemė. Jo, nes aš va kaip buvau pas Evaldą, tai irgi tą patį sakė apie fermas, kad nu žiauriai naikino. Tai ir žiūriu, kad tų fermų nėra tiek daug vienoje regione, tarkim, ten vienoje vietoje iki 5 tų fermų, nedaugiau. Gal jie taip bando, žinai, išskraidė. Čia aš kalbėjau su vienu norvegu, buvo plaukęs su jachta, tai jisai apmokė rusus, kaip įrengti fermą, dar kažką. Tai rusai bando irgi įsirengti ežeruose savo didžiosiuose ar dar kažkur. Aha, upėtakio fermą. Upėtakio, ne. Bet tai rusame ekologija tai nerūpės, jei ten valins iki galo viską. Turbūt. Tai va, pavalgėm, o dabar truputį šoksim pasipliškenti. Naktį. Baidarė. Tai jau viskas, nebelaukit, kad kada sėsiu ant dviračio, manau tiesiai į Nemuną šausiu. Kaip nors į Baltijos jūrą. O po to jau į Nemuno ištakas, į žiotis. Reikia bandyti vytis. Jo, vaizdelis tai tobulas. Eina sau. Štai kaip taip gražu, tai net nesinori skubėti. Bet tai sakė, vieni tie ežiai valgomi, kiti nieko ten nėra. Šitie tai žiauriai dideli ir jose yra mėsos, tokie kaip ikrų linijos eina. Jo? Jo, aš kažką taip tiesiai iš vandens buvo vienas įskaldęs, suvalgo tai ikrų liniją. Nu, blema, kaip gero jodo būtum, daug gavęs. Jo? O tai kaip juos paruošti, tos vėžius? Nieko jį neruošė. Skeli ir valgai? Jo, su žirklėms iškarpa virkščių, išima ikrus tos tas linijas, ten visokie žarnelės dar yra. Ir viskas. Tai tik paplaukėm, baigiam plaukyti ir sako, Saulius nori gal briedžių pamatyti. Sakau, kiek procentų yra, kad pamatysim? Sako, 95. Sakau, varom. Tai dabar varom briedžių pažiūrėti. Not only one. Wow! Day two. No cat. And a sow. Solo Briedžių safaris. Briedžių safaris. Devim devyni. Eina savo. Bet jau buvo prigulę, vadinas, miegauti jau jie. Pavargę. Pavargę, bet jie visu važiuoja, kaip eina jie. Ok, einam. Nice animal, tai. Bėga. Kiemą pasieška, žiūrėk, kaip gerą šalį dar. Išgazdinam. Kažką prikels. Bet eina savo, kokie milžinai. Čia mažiukai. Ne, tai jo. Kai tie didieji būna patinai su rogais išvaro. For the bunkers. Taip gerai atrodo. Eina savo. Kai filme. Matai, briedžiai nelabai bijo, nors jos nušaut medžiotam, tai nemanau, kad sudėtinga.
labiau sudėtingiau rasti su ragais. Turbūt. Wow! Visa brigada. Visa šalis įsijūtų. I didn't count actually, I think closer than 10. Nice. Tai žodžiu, dabar apžiūrėjom briedžių safari. Ir dabar truputį karo istorijos man aprodys. Tai apžiūrėsim truputį keletą bunkerių. Iškviesim vėliukai būdo, nežinau. Nes čia viską buvo vokiečiai paėmė, šito salą įtvirtinus pasidarė. Ten gale salos belaisvių stovyklai būdavo. Viena stovykla belaisvių buvo. Aš žinau, iš vietinės klausiausi tų pasimų, tai čia niekas per daug ir nesigilinė, bet nežino. Viena buvo ta stovykla. Ten darė, tai neaišku. Bet mūšia, kaip supratau, šiandien galvoj, tai visiškai jokio nevyko. Gal kažkas pratybos, ar kažkas. Nes tų gilzių didelių tai esam radę. Jeigu mes jūroje esame radę šaurinių tokių prieš lėktuvinių gal. Žiūrėkšinėtas kažkas. Ir viskas, tas taip užsukimas ratuko. Nice. Iškart drėgmė. Aiškart drėgmė toks kažkas slenkia veikas. Kažkas dar leikia. Ouu, kai drėgmės. Drėgmės klausys. Klapas kaip tuneliuose, o aš jų daug pravažiuoju. Some water, because we have this too. Vonia. Nice. Bet čia tai rankom išmušt, arba sprogdint. Ne, sprogdint yra čia, nesamonu, kad panelis. Lietuvoje būtų ir tie ištampyti variukai visokie. Ir čia tipo norvegai tūsina? This is a teenage, this is a Matvartis. Candles. Crazy. Norwegians are crazy. Oh. Čia būtų gerai, jeigu žiūrėjome degantą žvakės. Tada jau tikrai jau tai įdomi būtų. Čia paskutinis. Lipam. O ten kažkur nusuksim? Visim į kalną viršų. Aha, ok. Čia va viršus, ane? Čia išlyzdavo ir šaudydavo naciai. Nebuvo, kai čia šaudydavo. Žiūrėk, kiek gaidžiai iš ten susiformavėjo. Jo. Pažiūrėk, medis išsilaikęs viskas. Medis išsilaikęs. Ir šią metą daugiau. Ko aš jau? Lauke? Kur atsidarinės? Vandinės mato šia. Čia šiaip vienintelis tas praplaukimas. Perfect.